labai graži. Gražesnė nei pernai. Net nežinau, ir praėjusiais metais buvo labai graži, šiais lygiai taip pat labai graži, spalvos labai gražios. Graži, bet labai panaši. Kiekvienais metais buvo labai skirtinga, o šiais metais pakartojo beveik tą patį, kai buvo praeitais metais. Nu, gal dėmesnės skirtingos spalvos. Tai norisi kiekvienais metais kažko kito. Aišku, norisi. Labai graži eglutė, iš tikrųjų. Tokia tiesiog matosi iš viso Vilniaus kraštų, manau, ir tai yra svarbiausia. Ar nustebino šie? Iš tikrųjų, kai puotė, tai puošė, mašiau, kad bus panašiai kaip pernai, bet vis tiek labai, labai džiaugiuosi, visas kalėdinis šitas miestelis džiugina širdį. Labai graži. Kuo patinka šiemet? Gražios spalvos, ružava patinka. O sako, panašiai kaip pernai? Panašiai, aišku, bet ir pernai man labai patiko. Sako, panašiai pernai? O tai ką norite, gal tą sako. Svarbu už Kauną būt geresnė, tada jau nieko tokio.